2013-ieji paskelbti sveikatingumo metais. Ta proga buvo surengta konferencija Ar įmanomas visuotinis sveikatingumas Lietuvoje? Skamba utopiškai, tačiau mūsų kaimynų patirtis byloja, jog norint galima viską pakeisti ir tapti sveikesniais ir laimingesniais. Jūsų dėmesį kelios renginio akimirkos. Ar žinojote, kad Lietuvoje vien kraujo spaudimui mažinti skirtų vaistų kompensacijoms kasmet išleidžiama apie 100 milijonų litų? Bendrai kraujagyslių ligų vaistams apie 200 milijonų litų. Paskaičiuota, kad per 2012 metus vaistų kompensavimui bus skirta apie 650 milijonų litų. Dar tiek pat išleidžia patys žmonės. Siekiant sumažinti šiuos skaičius ir žinoma patį sergamumą, į Lietuvą pasikviestas svečias iš Suomijos, kuris pasidalino savo patirtimi apie tai, kaip jiems pavyko pagerinti sveikatos rodiklius. Mes privalėjome pradėti rimtą darbą, nes prieš kelis dešimtmečius Suomijoje sveikatos situacija buvo labai bloga. Buvo nepaprastai didelis mirštamumas nuo širdies kraujagyslių ligų. Mes supratome, kad turime spręsti problemą ne tik išleisdami pinigus ligoninių statybai. Privalėjome imtis prevencijos programos. Turėjome spręsti sveikos gyvensenos klausimus, mitybos, rūkymo, fizinio aktyvumo. Pradėjome labai intensyvų darbą. Nebuvo lengva. Bet dirbome su mokyklomis, sveikatos institucijomis, maisto pramonė. Ir pagaliau žmonės ėmė keisti gyvenimo būdą. Pakeitė mitybos įpročius, metė rūkyti, pradėjo daugiau judėti. Ir dabar rezultatai yra labai geri. Ten tiesiog ne pavyzdys, o stebuklas, ten kada, reiškia, Suomijai buvo skiriama dėmesys sveikai gyvensenai ir buvo tokia pilotinė studija padaryta, net 80% sumažėjo sergamumas išeminė lyga, kitom lėtiniam lygom. Tai čia yra didžiuliai rezultatai pasiekiai pasaulinio lygio. Net pasaulis atkreipė dėmesį į šitą studiją. Suomija, turėjusi didžiausią mirčių nuo vainikinių širdies ligų skaičių viso pasaulio mastu, tapo apskritai viena sveikiausių šalių pasaulyje. Ar lietuviai galėtų pasiekti šio pavyzdžių ir ką pirmiausia turėtume daryti? Bent jau, sakykim, blogėjimas, kuris vyksta sveikatos srityje, tai ligos visos atsirandančios, mes matom, kad bet kurioj šalyje, bloginant tam tikras sąlygas, nesudarant galimybių žmonėms sveikai gyvent, neribojant prieinamumo prie tam tikrų žalojančių veiksnių, sveikata blogėja ir taip vyksta visur. Lygiai tas pats vyksta, jeigu prasideda priešingas procesas, tai yra, jeigu valstybė imasi gerinti sąlygą žmonėms sveikai gyvent, pradeda riboti jų prieinamumą prie tų visų nesveikų produktų, skatinti judėjimą, tai sveikata gerėja, tai lietuviai nėra tikrai nei kažkokie genetiškai išsigimę, nei kažkokia nepilnavertė ar šalis ar tauta. Viskas tas pats veikia pas mus ir iš tikrųjų veiktų, jeigu mes tuos visus metodus, ką yra taikę Suomijai, taikytumėm pas save. Well, everybody is interested in health. People start to know that you should eat. Visi domisi sveikata ir visi turi žinoti pagrindinius sveikos gyvensenos principus. Pavyzdžiui, nerūkyti. Vyriausybė, medicinos įstaigos, įstatymų leidžiamo institucija turi padėti žmonėms įgyvendinti tai, ko jie nori. Matydami žmonės, būdami, sakykime, psichiškai sveikėje, pirmiausiai žiūri gerus pavyzdžius ir randa kokius 2-3 žmonės savo artimoje aplinkoje, kurie yra nesveikai gyvenę, bet gyvena pakankamai ilgai, o 97%, kurie nesveikai gyveno ir išmirė anksti, yra linkę nepastebėti. Tai yra žmogiška ir psichologiškai saugantis dalykai, bet šituos visus blogėjimus ir gerėjimus pirmiausiai pamato valstybė stebėdama savo statistiką. Ir vis dėlto, ko mums, lietuviams, trūksta, kad pagaliau pradėtume lipti iš duobės ir pakeistume liūdnus faktus. Pavyzdžiui, pirmavimą Europoje pagal mirtingumą nuo širdies ir kraujagyslių ligų. Man atrodo, pirmiausia noro. Pirma noro, antra žinių, o trečia valios. Reikia formuoti politiką. Sveikatos politika turėtų būti formuojama būtent sveikatos politika, o ne lygų gydymo politika. Kol kas pas mus visa sveikatos politika yra remiasi į lygų gydymo politiką. Kada mes suprasim, kad žymiai svarbiau sveikatą tausoti, negu lygas gydyti, tai tada pradėsim kitaip ir gyventi. Aš kadangi esu psichiatras ir dirbu su priklausomais žmonėm, tai
ten egzistuoja toks fenomenas kaip duobės fenomenas, kur žmogus turi pasiekti savo asmeninę duobę, kad pradėtų atsispyręs nuo dugno, pradėtų keltis ir lipti viršų. Tai ir mes tą dugną esam pasiekę, yra sunku pasakyti, su kiek žmonės gali susitaikyti ir kas jiem yra priimtina, kas nepriimtina. Iš tikrųjų, konkretus žmogus labai sunku tikėtis, kad jis pradėtų staiga keistis ir drastiškai keisti savo elgseną, nes kol jis yra gyvas, kol neturi kažkokių labai tragiškų pasekmių, paprastai nemato reikalo keistis. Ir valstybė, matydama statistiką, pirmiausiai žmonės, kurie yra atsakingi už sprendimus, jie turėtų pradėti keisti politiką, pradėti keisti sąlygas, nes konkretų žmogų priversti keistis yra pakankamai sudėtinga. Primename, kad 2013 metai paskelbti sveikatingumo metais, per kuriuos bus daug dėmesio skiriama prevencijai ir sveikos gyvensenos propagavimui.